Buvo šie mokymai yra ypatingi. Pirmiausiai tai, kad jūs galėsite jų pagalbą ištyrinėti save, tyrinėti savo psichologiją, tyrinėti savo mąstymą, savo elgseną, savo reakcijas į tam tikras situacijas. Suprasti, kodėl vienaip ar kitaip reaguojate ir kaip tos reakcijos arba sukuria jums nenaudingas kažkokias tai situacijas, arba sukuria kaip tik labai sėkmingą jūsų kažkokią patirtį. Kai surasite arba ieškodami atrasite dalykus, kurie jūs tikrai blokuoja gyvenime, kur kažko nepasiekėte, neleidžiate savo uždirbti didesnių pinigų, pavyzdžiui, arba jūs neleidžiate savo bendrauti su tam tikru sluoksniu ar su tam tikro tipo žmonėmis. Galbūt jūs negalite sau leisti, nežinau, pakilti karjeroje ar pasiekti kažkokio kito savo tikslo, pastatyti galų galę namą. Jūs suprasite, kaip tas algoritmas jūsų viduje veikia ir galėsite pradirbti. Čia antroji šitų mokymų puikia dalis, tai yra daug technikų, daug taikomų, tokių praktinių psichologinių technikų, kurios yra NLP pagrindas, bus suteiktos jums, kad jūs tai galėtumėte pradirbti, susitvarkyti ir iš tikrųjų viduje labai stipriai pasikeisti. Pakeisti taip pat, ne tik viduje, bet pakeisti ir savo elgesį ten, kur jūs norite. Tai labai įdomu. Ir specialistams, kurie iš tikrųjų padeda žmonėms šitoje srityje, padeda žmonėms tobulėti, aukti, įveikti įvairius sunkumus, taip pat šitos technikos yra labai naudingos. Kodėl čia ir pas mane? Todėl, kad jos visos patikrintos mano patirtimi. Ir aš žinau, kurios veikia, aš žinau, kaip veikia ir kur ir koks rezultatas tikėtinai gali būti. Todėl mes ten einam iki rezultato, pasiekėm tikrai rezultatą, kad būtų jaučiamas ir matomas efektas. Ko tikrai kitose mokyklose galbūt nespėjate pasiekti, nes gaunate arba tik žinias, kurių lieka labai mažai po mokymų, ten 3-7% kaip pas ką, ar ne? Arba gaunate žinias ir tokį gerą vaibą, jausmą, kad jūs papraktikavote. Tačiau vėlgi, kiek jų lieka, kokiu procentą jų lieka, kurias iš tikrųjų toliau naudojate savo specializacijose ir savo srityje. Čia jūs gausite tikrai didelį pokytį ir tikrai kiekvieną tą techniką integruosite į savo patirtį, į savo instrumentus, į savo įrankius. Ką dar norėčiau pasakyti, kad ne vienas neišeina nepasikeitęs, ne vienas neišeina nepaaugęs stipriai šituose mokymuose, tai praktiškai neįmanoma. Ir tik svarbiausia turėti užduotį, ar tai jūs norite pasiekti tikrai, ar viršyti tam tikrą lygį savo finansinį, ar jūs norite sutvarkyti santykius, o galbūt atrasti save ir suprasti, kur jūsų pašaukimą ir sukurti savo galbūt specialybę, kurioje galite uždirbti tikrai pakankamai gerus pinigus. Visa tai yra šituose mokymuose ir apie juos jau kalba mano studentai ir jų rezultatai būtent rodo, kad kiekvienas labai stipriai patobulėja. Ir kai kurie iš jų tikrai pasiekė labai nuostabius rezultatus. Todėl sakau, kai kurie iš jų, iš tikrųjų, šituose mokymuose reikia būti tiesiog aktyviu, tiesiog dalyvauti ir kartu mėgautis. Mokymai susidaro iš trijų dalių. Tai pirmiausiai yra gyvi mokymai, kur aš vedu paskaitas ir mes ten praktikuojame, treniruojamės. Plius gyvi mokymai tarpusavį kolegų, studentų, jeigu jie yra iš vieno miesto ar gali susitikti kitų būdų, taip pat yra nuostabus dalykas. Antras dalykas yra praktikos, kurias vykdo taip online, internete. Taip pat studentai daug praktikuoja tarpusavyje. Yra video pamokos, kurias galite peržiūrėti ir nelimituotai, kiek tik tai reikia, kartu kartuoti tuos peržiūrimus visą tą mokymosi laikotarpį ir toliau, jeigu jūs dar auksit, praktikuosit, jums paliekama galimybė prieiti prie viso to video failų, vis video medžiagos ilgesnį laiką. Ir paskutinis, tai teorinis, praktinis užduotys, dalomoji medžiaga su visais praktiniais pratimais, kuriuos tik tai mes čia darysime, jau yra jūsų nuosavybė. Taigi, laukiu visų mokymuose. Iki pasimatymo ir praleisim tikrai labai gerą laiką kartu. Pamatysit, ne tik tai, kad praleisim gerą laiką kartu, bet pamatysit, kokią didžiulę ir efektyvę ir naudingą transformaciją jūs gausite savo.